несу вальки, Раудону скат провергану, Разанен лашану лени, Ликдальгё аш менис гайли, Ирдьяуна ширди тарси добила, Лигивонец лик пашакану, О, вакарейс, кашко тип толима, кашко нера лик артиму. Tokia gyla gyvybės smeltis, kasdienio širdinio ugnį. Tokia daina, kad užsimerkia, dainuodai lyg mirdami, lyg pašaknų ten pjauna širdį, ten teka vandenys liūdnai ir dulkės vieškelių. Dar šildos, tarsi sodybų pelenai. Tararam, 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 tararam. Rasa nelaša nuo lėly, lyg dalgio ašmenys gaili, ir pjauna širdį tarsi dobla, lyg gyvonės, lyg pašakonų. O vakarais kažko taip tolima, kažko nėra lyg artimų. Pražydo visos gatvės, nes šiandieną mes švenčiame vieną gražiausių švenčių metuose – Motinos dieną. Tai diena, kai gražiausių gėlių žiedai dovanojami pačiam artimiausiam žmogui – mamytėms. Ir savo žiedus jums, mėly žiūrovai, padovanojo Rokiškio choreografijos mokyklos mokiniai. Jūs matėte choreografinę kompoziciją Vyšnios, vadovė Rima Belovienė. O dabar sveikinimo žodį kviečiame tarti Rokiškio rajono merą Antaną Vagonį bei Rokiškio rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoją Danguolę Kondratenkinę. Kviečiame į sceną. Kviečiame tarti sveikinimo žodį. Taip. Labai diena, mamos, mačiutės, būsimos mamos čia susirinkę. Tikrai labai graži diena, turbūt pati brangiausia mums gyvenime, kaip ir mama, kuri moka viską atleisti. Ir jeigu būtų mano valia, tai aš motinos vardą parašyčiau ant aukščiausio pjedestalo ir prie didžiausių didvyrių vardų, nes mama aukoja savo laiką, savo sveikatą tam, kad užaugintų mus. Lenkiu galvą prieš visas mamas, kurių nebėra kartu su mumis. Ir sveikinu visas mamas, kurios sėdi šioje salėje. Sveikinu visas mamas, kurios laukia mūsų namuose. Būkit sveikos ir laimingos.
tikrai nemaniau, kad mes turim sveikinti, todėl labai atsiprašom, nes mūsų mama kaip tik išvažiavo ir va, turime saugoti, yra kita mama, ačiū Dievui. Tai, kaip matot, jūs nesat tokios nepakeičiamas. Tai, jokauju. Iš tikrųjų, ko gero, jeigu mes gyvendami tokiame technikos, tokiame šiuolaikiškame pasaulyje, kur aplinkui įvairiausių galimybių yra tiek daug, bet amžinas vertybės, amžini dalykai niekada nesikeičia. Aš nesu matęs mamos apgavikės, mamos melagės, kuri meluotų savo vaikui. Manau, kad tokių nėra. Jūs visada esate nuoširdžios prieš savo vaikus. Ir aš manau, kad jūs į visus mus žiūrite kaip į savo vaikus. Nes jūs esate tie žmonės, kurios padovanojate mums gyvybę. Tai didžiulė atsakomybė ir jums, ir mums būti šalia jūs. Jūs esate kažkoks tai kosmosas. Aš nežinau, kaip jūs nepavargstate. Aš nežinau, kaip jūs išgirstate, kada nusikloja jūsų vaikas. Aš nežinau, kaip jūs turite tos sugebėjimus šitiek laiko išbūti, iškentėti ir po to dar gražiai apsirengti ir būti tokias laimingos, tokias linksmas. Stiprybės jums. Būkite visada mamomis. Mylėkite savo vaikus. Mylėkite vieni kitus. Jūs nuostabūs. Ačiū jums, kad esate. Sėkmės. Dėkojame už gražius sveikinimus. Ugniau, kaip manai, ką mes galėtume padovanoti mamytėms? Šipsiuokau teisingai. Scenoje Rokiškio Rudolfo Lymano muzikos mokyklos violončelininkų ansamblis, kuris mums padovanos šypsenų. Ansamblio vadovė Regina Umbražūnienė ir Vita Banėnienė, koncertmeisteris Paulius Buidovas, mokytoja Audronė Kralikienė, kūrinys Santa Lucija. Thank you.
atiduoda savo jėgas, kad vaikai užaugtų stiprus. Mama atiduoda savo tvirtybę, kad sūnus būtų atkaklus, o dukros išdidžios ir švelnios. Už visą tai pavasario šventelius norime apdovanoti mamytėms. Kviečiame į sceną auklėtinius iš lopšelio darželio Pumpurėlis. Pasitikite plojimus.
žinau, jūsų širdelėse telpa didelė meilė. Ne tik mamai, bet ir gimtiniai. Vaikai, o kuogi ypatinga mūsų šalis? Gal savo miletu pasakysi? Čia tikriausiai medžiai. Čia gyvena geri žmonės ir dirba didelius darbus. O tau, Deimante? Čia visi gyvena draugiškai ir niekas nenori pyktis. Aš manau, kad Emilija kažką nori pasakyti. O man labai graži lietuviška kalba ir patinka, kai mes dainuojam lietuviškai. O Loreta irgi norėtų kažką pasakyti. Atskubėk pas mus. O man labai patinka per šventes puoštis lietuviškais rūbais, tautiniais rūbais. Ir man dar labai patinka linksmai šokti. Tai šokime visi linksmai. Šiandien radarį. Šventės. Ar prisimeni kokią, Kamilę? Gimtadienį, 100 metų gimtadienį. O tu, Deimante? Didelį ir gražų gimtadienį. O šis pavasaris, kaip ir visi kiti, dovanoja nuostabią šventę. Kokia tai šventė? Mamos diena. O kokiagi šventė be dovanų? Aš norėsiu paklausti, Loreta, ką tu padovanosi mamai? Aš padovanosiu saulę, žalią žolę, mėlyną dangų. O Emilija, ką tu padovanosi? Padovanosiu jai gražiausių žodžių. Šypsena ir ačiū jai pasakysiu ir dar pagrosiu. Tai grokime smagiai į ratelį.
mergaitė, žmogėdra. Oh, aš esu baisu, žmogėdra. Nors panaudotis tartam skiedra. Kito duosų ėdžiau storą, lipna kojų žmogų vorą. Kai prisėdo, tai jau ėdo. Sniego žmogų didžią pėdį, triaukš, patriaukš, sugriaužiau nuogą, na ir kas kad buvo bloga. Dūsaudamas visgi gaila, bet badauti būtų kvaila. Niūrę ir lietingą dieną su mumau supermeną. Sušveičiau ir čipolinas, vagonėlį gardumynas. Karsono dar surijau, kuo storesnis, tuo geriau. Na gerai, jo nusileisiu, baisę paslaptį atskleisiu. Kol kiti vaikai nemato, buvo jie iš šokolado. Dėkojame Luknei Narkevičiūtei, Juozo Tubelio progimnazijos antrosios klasės mokiniai ir mokytojai Sigitai Rubliauskiniai. Ugniau, kam galėtume padovanoti spalvotus ir nuoširdžius sveikinimus? Mamytėms, mokytojams, mačiutėms. Savo sveikinimus dovanojo vaikai iš lopšelio darželio Varpelis. Lava, su baltais piragais, nuvaryk debesėlį, su ilgais batagais. Nu, piemenėliai, ginkim gyvulėlius lauką. Pareina. Pilni kalbas, aš šiemet, tai nežinau, jie tokie kalbingi, galbūt naują papasakas. Nu, pažiūrėkim, paklausys man. Nu, kur tie berniokai? Eikit greičiau, berniokai, pasakykit naujienas visas.
ir pakelištelą pradėję kaušinių dėti. Eik tu, kučia kalbi, geriau kai kų paporį. Paporysiu apie žuvį ir kiaulį. Vienu kartu žuvis sutika kiaulį ir saka, kokia tu negraži, kojas išklypusas, plaukai kaip adatas nešvari. Akiaula ir saka, nors tu ir graži, bet kai tavi žmonės valga, nespjauda, puf, a kai mane žmonės valga, net pirtus nusivaižami. A ką tu gaminiai papolinti, apie ką tai išvirdi? Vienu kartu, kad tepas gavo žvirdį, jau narėjęs. Žvirblė budraus būta ir saka, ar prausiais prieš valgydama, ajajai, uoste užmiršau, pasdėjai žvirblį, jau norėjo praustis, žvirblis kiek pagulėjo, tik taip ar tam. Ančiakas ir nusijekė. Ir saka, dabar jau kitų pusryčių paieška. Ir nuskryda, kad ją pabaigus praustis. Ir saka, jeigu šitai, tai nuo šias dienas tik paėdus praustis. Pirma paėdu, paskui jums praustis. Taip iki šias dienas. Undutelį žiūrėjau, mano dūda, kai užgras, visų koja šakneras. Nu, kadangi jau pavasaris išauša, tai susukim pavasario ratelį. Berniokai, mergiotės, eikit, pašmaikštaukit. Bye.
mėly, žinokit, šiemet ir šarkai išperėja vaikelių. Dabar būkit budrus ir visi paskaičiuokit, kiek tų vaikelių mūsų kiemi. Šarkia labai, melagėlį tavo vaikai, šarkia labai, melagėlį tavo vaikai. Tu namuos, tu kapuos, tu duonelę raiko, tu pinigų skaito, tu parpečių, tu pasvečių, tu orelę skraipo. Tai kiek jūsų vaikelių? Nu, drąsiau, drąsiau. Kiek mūsų vaikelių kiemi priperėję šarką? Keliolika. Va, šitie, gerai skaičiavo. Gali tos vaikelius skaičiuot, eikit geriau pašok. Pelnų polka. Žemyn, ginkim gyvulėlius namą. Tu saulutė vakaran, vakaran, o vaikeliai patalan, patalan. Piemenėliams pienelio, pienelio, ar tojėliams duonelis, duonelis, jau vaikeliams sūrelio. Ačiū vaikams ir auklėtojams už gražų pasirodymą. O dabar, Ugniau, prisipažink, ar dažnai savo mamytei sakai dėkingumo ir meilės žodžius? Aš labai dažnai sakau. Šaunuolis, o aš siūlau dabar pasižiūrėti ir paklausyti, kaip apie tai kalba kiti vaikai. Dėmesio į ekraną. Apibūdink savo mamą trimis žodžiais. Ką norėtum pasakyti dabar savo mamytei? Skaito pasakas, kartais pasižiūrėjo ir žėlavėjo. Gerai.
O ką tu norėtum pasakyti savo mamytei dabar? Kad aš ją myliu. Žaidžiu graži, miela ir gera. Ir man graži, man dažnai kasa nugara. Ir aš ją labai myliu. Jinai labai gera. Jie man miela. Aš ją labai myliu ir mama nori pasveikinti su dalyku. Man padėjo pas mus savo gimtadienį. Ir šiandien jis yra gimtadienį. Ir man jau nežiūrėjo, kad šiandien. Taip. Rūta, apibūdink savo mamytę trimis žodžiais. Ji yra miela. Miela. Mes su ja vakar. Ėjau kažkodį į maksimus. Ir mes apisipirkome. Mano namas yra mylimiausia, geriausia ir labai mandagi, gera, protinga. Protinga, gera. Ir ką norėtų, kad tavo mamytė apie tave sužinotų? Apie mane? Ką aš dirbu darželyje, ką darau, ar nesipykstu su draugais. Mano mama diena, kad visi kažko leidžia ir daro mums smalius. Ką norėtum pasakyti savo mamytei tiesiog dabar? Norėčiau pasakyti mamytei, kad džiaugsiu. Mano mama rūpestinga, tvarkėsi. Tarp ko tik nori, nes mes turim labai kažką. Ir rūpės, kad gali. Dirbu visokius darbus. Savo mamą aš labai myliu. Ir mano mama esu gyva. Ir jinai kažkada su savo mamą susipyksta ir susitraukavo. Ir gali pasakyti. Aš ten įsi kalbos, kad mama lapasi, kas ką alba pati namus kalba tapusiu. Apie tave sužinotų. Kad aš ir būnų princesė. Adėlė, o ką norėtum palinkėti savo mamą? Kas jį nenudėžytų. Mano mamytė labai mėgsta sūtę. Daryti visokios darbėlius.
Ir ko norėtum palinkėti? Kad tai būtų išėjimas nuo darbo. Ir laukti. Na, Ugniau, o tu ar mamytei pasakysi kokiu nors gražių žodžių? Aš labai myliu savo mamą. Aš manau, kad kiekvienai mamai labai mėla ir džiugu girdėti dėkingumo žodžius, kurie išreiškia vaikų meilę. Ekrane jūs matėte vaikus iš mokyklos darželio Ažuoliukas, kurie taip gražiai kalbėjo apie savo mamytes. Jums šoka Rokiškio choreografijos mokyklos mokiniai, vadovė Rima Belovienė. Juozo Tubelio progimnazijos antros klasės mokiniai. Monika, aš te mačiu klonus, ką čia jie veikia? Nieko nelaukime, pakvieskime juos ir išsiaiškinsime. Klonai, prašom į sceną! Mielosios mamytės, mielosios močiutės.
ir mokytojos. Ir visi, visi, visi. Taigi, norint šiandien jūs pagerbti, mes sugalvojam burtą. Palaukit, palaukit, bet čia ne koks burtų seansas, čia gražus koncertas mamyčių dienai. Monika, aš supratau, kad čia veikia. Nu, pažiūrėkim, ką jie čia mums atnešė. Pati jausmingiausia. Man atrodo, Ugniau, ir aš supratau, jeigu salėje sėdinčios mamytės bus drąsios ir nuplėš šį baltą ramunės lapelį, jos išgirs komplimentą. Nagi, mamytės, būkit drąsios. O klaunai? Tai ir yra mūsų burtas. O, tai bėgit, bėgit, pradėkit burti. Mamytės jau laukia jūsų. Ai, gerai. Paplokime pačiai gražiausiai mamytei. Vartus plojimai. O čia mes turime pačią madingiausią mamytę. Visi paplojam, paplojam, paplojam. Paplokime pačiai simpatiškiausiai mamytei. Ir mes čia turime pačią talentingiausią. Visi paplojam, paplojam, paplojam. Paplokime pačiai sumaniausiai mamytei. Jadžiau, kiek tų lapelių liko? Vieną, pas mane irgi. Tai tu trauk dar kartą ir aš ištrauksiu paskutinį. Kas nori, kas nori? O kas nori mano paskutinio? Jadžiau, dar neradai? Radau, radau. Nu tai aš būsiu pirmesnė. Pati darbščiausia mamytė, kurios vardas Joana. Visi paplojam, paplojam, paplojam. Aiškinote, kad čia salėje susirinko pačios šauniausias ir pačios geriausios mamytės. Jūs tikrai pradžiuginate visus, visus žiūrovus. O jums, mėly žiūrovai, būrė vaikų teatro grįžo laureatai aktorės Austėja Šapolaitė bei Afroditė Toskaitė. Visą gerą mamą! O į sceną kviečiame Juozo Tumelio progimnazijos antros klasės mokinį Igną Baltušį. Pasitikite plojimais. Violeta Palčinskaitė, išsiblaškėm iš šaly, pasikliauti negali. Negi savimi pačiu neišduosiu paslapčių. Ne pasaulio pabaiga, pasakysiu tik kai ką. Vakar mokytoja mūsų taip skubėjo, net užduso. Įlėkė į kitą klasę, kitą užduotį užrašė ir sušuko nelauktai: Dieve, čia ne tie vaikai. Nieko tokio, nieko blogo, ji vis tiek gerai mus moko. Tėtė kartą taip skubėjo, kad per plauko neišėjo, su šlepetėm vietoj batų. Nemeluoju, Mikas matė, jei neperspėtų laiku, būtų daug visiems jėgų. Bet nereikia nekalbėti, jis visų šauniausias tėtė. O mama, ji irgi skuba, kepa blyną, verda sriubą, beklausydama žinių, ieško savo akinių. Kurgi jie galėtų būti? Radom duomenės kamputį. Bet mama yra mama, net kaip barą mylima. Visko, visko pasidaiko. Šiais laikais, kai trūksta laiko. Ačiū tau, Ignai. Mūsų
mūsų koncertas tęsiasi ir vėl scenoje Rokiškio Rudolfo Lymano muzikos mokyklos gražus kolektyvai. Savo meną jums, mėly žiūrovai, dovanoja kanklininkų ansamblis, kuris atliks dainą Dainų popuri. Atlikėjai Kamilė Ragėnaitė, Gabrielė Stanišauskaitė, Fausta Šeškutė, Eivilė Spundzevičiūtė ir Viltė Balčiūnaitė. Vadovė Deimantė Baranauskinė. Thank you.
pristatau dar vieną žavingą muzikos mokyklos kolektyvą. Tai ansamblis Redor, kuris atliks dainą Palaimingas lietus. Solistė Laura Staigytė. Ansamblio vadovė Reda Kazlauskienė. Koncertmeisterė Rasa Pletaitė Žiūnokienė. Laimingas lietus.
šypsena mamytės. Kad tavo mamytės ir visų čia sėdinčių mamyčių ir močiučių bei mokytojų akis spindėtų dar labiau, ta proga mus aplankė auklėtiniai iš Rokiškio mokyklos darželio Ąžuoliukas. Pasitikime juos. Thank you.
Mielosios mamytės, močiutės ir mokytojos. Gražaus visiems pavasario!